Labas vakaras, brangūs krepšiniais troliai, sveiki atvykę į Alytų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė sveikina jūs visus. Alytaus Wolves šiandieną sveikina Utenos Uniclub Casino Juventus vyrukus ir juos pirmą savo aikštelėje. Juškevičius. Geras jo perdavimas Miniotui ir stepauto gynyboje pasiklydęs Justinas Alstonas šį sezoną Lietuvoje. Ojojoj, kaip klaidžioja. Dvejas rungtynės ir tiek, kiek sužaista šiuose. O čia puikus Gesevičiaus ir Alstono pikinrolas. Vilkų klaida. Ir dar vienas geras perdavimas Paliukėnas Evansui. 2+1. Šiandien to solidumo paversti rezultatais nepavyksta. Kristupas Žemaitis. Ir kokia Beručka. Iki galo Bensonas sako, ne, vaikeliai, užteks. Ir Kristupo Žemaitis solidžiai įsiliejo į žaidimą, pakilęs nuo suolo. Pelnės 6 naitės net negalvoja jo keisti. Čia neatsargus perdavimas klaida, Lukauskio ir Žemaičio komunikacija. 2+1. Žemaičio 2-2. Oi, kokie perdavimai. Ledo rytulio perdavimą Invernizijų. Ir tiesiog dominuoja. Štai Invernizija, to buvo proga. O Invernizija yra mirtinas snaiperis. Ir savo... Evansas pamato Alstoną, na dabar jau. Ir Wolves komandos gynybą matydama. Evansas turi 3 pražangas ir turi saugotis. Super kibios gynybos. Kaip apvogtas dabar Adas Juškevičius. Čia Vūnas Evansas. Nepaisant to, jog turi 3 pražangas. Bonuse abi turi po 4 pražangas. O, Džiavūnas Evansas nepastebėjo Eigirdo Žukausko. Paskuotas perdavimas Alstonui. Na, galbūt dabar pirmas tritaškis. Taip, Martynas Gecevičius negali gi visko pramesti. Pažiūrė prieš Eigirdą Žukauską. Ir čia Delija vainikuoja. 8 sekundės turi svečiai. Pažiūrė 5 sekundės. Atakuoja Žemaitį. Nelengvas metimas netaiklus. Pažiūrė turi dar vieną šansą ir 2 taškai. Taigi. Ir štai taip klysta svečiai Amadas Heiveris, gal net ir buvo sugalvojęs dėti kamuolį iš viršaus. Evansas prieš Deliją. Alstonas laisvas po krepšiu, kai Delija išėjo. Degina sekundės Heiveris, kluptelėjo skučas, Juškevičius meta ir aišku pataiko. Amadas nemeta. Dvejoja, atlieka prastą perdavimą, dar viena galimybė svečiams, idealiai, greitajame polime. Komunikuoja Evansas ir Skučas ir kur? Gecevičius, Žemaitis, kaip drugelis paskraidintas, 3 taškai. Ir akcentus be klaidų ar kitų jau nesvarbių atributų. Čia tikrai viskas aišku, Juškevičius. 3 sekundės, ne, atlieka perdavimą, klysta ir vis dėlto... Pasižymi tik tai to šiandieną. Na gerai. Bent jau šiek tiek daugiau intrigos buvo tada, kai viskas aišku. 100. 85.